Katinėlis ir Gaidelis. Gyveno kartą girioje Raibas Gaidelis ir Rainas Katinėlis. Ir nuėjo Katinėlis už kalnelio smuikelės daryti. Gaidelį paliko namų sergėti, patupdė ant krosnies ir šiukštu prisakė nieko neįsileisti. O čia, kur buvus, kur nebuvus, atčiūžina lapė. Pabeldė į duris ir laibų balsu sako: Ak, Gaiduk, ką virei, ką kepei, labai jau kvepia iš tavo pirkelis, duok ir man paragauti. Ką viriau, ką kepiau, pats ir suvalgysiu, atšovė Gaidelis. Gaiduk, Gaiduk, atidaryk dureles, rankas degu, kojas šalu, kad aukštai tupiu. O kur? Ant krosnies. Šok nuo krosnies ant prieždos, nuo prieždos ant paminos, nuo paminos žemėn. Šoko Gaidelis, dureles atidarė, lapė čiupt Gaidelį ir nešasi. Gaidelis nešamas rėkia: Katinėli, Rainakėli, gelbė Gaidį giedorėlį. Lapė snapė kuodą peša, lapė snapė mane neša per aukštuosius kalnelius, per žaliuosius gojelius. Katinėlio būta už kalnelio, jis užgirdo Gaidelio balsą, pardūmė ir atėmė Gaidelį. Atėmęs prigrasino: Tu bėk ant krosnės ir niekam durelių neatšauk. Dabar aš eisiu už 2 kalnelių smuikelės daryti. Jeigu neklausysi, žinokis, aš tavo šaukimo nebeišgirsiu. Nespėjo Katinėlio pėdos ataušti, kai vėl brūkšt ir atsibeldžia lapė. Gaiduk, Gaiduk, atidaryk dureles, kad Katinėlis liepė nieko neleisti. O tu ir neleisk, aš atėjau geldelės pasiskolinti. Meitelį skerdžiau, tau skerstuvių kur geresnį kasnelį pasukau. Praverk dureles, paduok geldelę. Pravėrė Gaidelis dureles, o lapė kapt ir nešasi Gaidelį. Gaidelis rėkia: Katinėli, Rainakėli, gelbė Gaidį giedorėlį. Lapė snapė kuodą peša, lapė snapė mane neša per aukštuosius kalnelius, per žaliuosius gojelius. Katinėlis išgirdo, atbėgo ir atėmė Gaidelį. Parsivedęs namo barą: Dabar aš eisiu už 3 kalnelių smuikelės daryti. Kad ir kaip šauksi, nebeužgirsiu. Žiūrėk, nieko neįsileisk. Užskrido Gaidelis ant krosnės, prisimerkė ir snaudžia. O laputės jau už trobelės tūnota. Parkšt, parkšt, kojeliai į duris ir meiliu balsu šneka: Gaiduk, Gaiduk, tu tik pažvelk pro langelį, kas pagiry daros. Pablūdo vyrai, prisibarstė žirnių, visi žirnius lesa, žvirbliai, paukštukai, visi lesa, tik tu vienas ne, net man gailu. Malk liežuviu nemalusi, sako Gaidelis, vis vien tavęs neklausysiu. O tu ir neklausyk, išskrisk pro langelį į savo kiemelį, pasisupsime mudu gražiai Gaidelį. Neiškentė Gaidelis, išlapsėjo pro langelį, pasisupo, o lapė čiuptų sparno Gaidelį, šust ant kukšternos ir nešasi. Ir vėl Gaidelis rėkia: Katinėli, Rainakėli, gelbė Gaidį giedorėlį. Lapė snapė kuodą peša, lapė snapė mane neša per aukštuosius kalnelius, per žaliuosius gojelius. Rėkė plyšojo Gaidelis, o Katinėlis už 3 kalnelių nieko negirdi. Nuvilko laputė Gaidelį į savo olą, pririšo prie girnų ir liepė žirnius malti. Pareina Katinėlis su smuikele, ogi nebėra Gaidelio. Pavaikščiojo apie pirkelę, žiūri, plunksnelių pribarstyta. Pasiėmė Katinėlis maišą smuikelę ir dūlina. Priėjo lapės olą, pažvelgė pro plyšelį, kad mala Gaidelis žirnius, o laputaitės pyragus tik kepa.
grojo katinėlis linksmą dainą. Vidury žalios giraitės, 6 gražios laputaitės, o gaidelis o 7 prie girnelių prirakintas. 6 gražios laputaitės, dar gražesnės uodegaitės, o senoji lapė snapė, pyragaitį šiandien kepė. Duok laputę, duok kumutę, pyragėlio nors riekutę. Klauso laputaitės, pyragus pametusius, lenda pasižvalgyti, kas taip gražiai groja. Iškišo viena laputaitė galvą, katinėlis kapt ją, į maišą įkišo. Šitaip sugrūdo visas laputaitės. Išdyrino senį lapę vaikų sužiūrėti ir pati maišan įkliuvo. Įpuolė katinėlis lapės pirkelin, atrišo gaidelį, pasikvietė gerus kaimynus ir iškėlė puotą. Štai ir pasakos pabaiga.